Nu, žodžiu, esmė ta, kad ten buvo labai daug vaikų ir ant jų darydavo visokius eksperimentus ir ta Levin buvo kaip bandomasis triušis ir tie vadovai dieną apsimesdavo, kad jie kokie nors geriečiai ir kad jie nori jiems padėti. Čia visai kaip pas mus stovykloj, duoda tokius Stranger Things vibes. Adela, ką tu čia nusišneki, einam jėgo tiesiog. Šiaip žiūrėk, jisai buvo šią naktį, nes Aistė tiesiog išėjo ir negrįžo kokią gerą valandą. Ir dar apsiverkusi buvo visą tai. O tu primėti, jei jie pagrubė vadovą ir eksperimentuoja čia? Klausyko, ten ne Liepa tempia, kažin? O ten Liepa? Gal jį reikia padėti? Jo, būtinai. Elinga, turiu pasko... Elinga? Elinga? O viskas gerai? Elinga? Ką? Kas yra? Papasakok jo. O Dieve, merginos, aš kaip įsigandau. Ar jums viskas gerai? Aš žinau apie visus eksperimentus ir aš taip jaudinuosi. Ar jums viskas gerai? Apie ką tu? Kai tave vadovai išsivedė vakar valgykloje. Čia vakar valgykloje? Taip. Man suskaudo pilvą, jie mane išsivedė pas gydytoją. O tu, Aistė, tu tiesiog vidury nakties išėjai ir negrįžai labai ilgai. Ne, tu tiesiog tada užmigai, o aš neturiu ką veikti ir išėjau pas Liepą. Bet tu grįžai apsiverkus. Nu, mes truputį apsipykom. O kai koliudoriu ten svaikščiot kažkokiam linijom? Čia kur vakar mes repetavomės? Aš nežinau. Ai, tavęs gal nebuvo, mes repetavom, mes filmuosim Hipokrito vaizdo klipą. Tai tu mane palaikai, tu man pritari, taip? Aš galvau, tu jokauji ir aš tau sakiau to pačiu.